Labą dieną. Aš tai čia negirdžiu. Atrodo, kad girdisi, ar ne? Labai, manau, kad festivaliui labai padeda šitas nidos oras, kurio visi taip labai skundžiamės. Tikriausiai jūsų čia būtų trupučiuką mažiau, jeigu dabar pajūryje šviestų saulė ir būtų karšta. Labai džiaugiuosi, kad jūsų tiek daug ir aš esu Antanas Gailius, jei kas manęs nepažįsta, esu Tomo Mano kultūros centro kuratoriumo narys, vienas iš žodžių programos kuratorius. Šiandien mes turbūt per pirmasias dienas minėjome žodžius Pandoros skrynia, bet taip gal greičiau kaip kokį preliudą. Guten Tag an mich gut hören. Ich glaube, das Festival sollte dem Wetter in der letzten Zeit sehr dankbar sein, obwohl alle sich über das Wetter beklagen. Wenn die Sonne jetzt scheinen würde, wären vielleicht viele von Ihnen gar nicht hier. Aber ich freue mich sehr, dass so viele hier hingekommen sind. Ich bin Danas Gelus, für die mich noch nicht kennen. Und ich bin ein Mitglied des Kuratoriums des Thomas Mann Zentrums. In den letzten Tagen wurde der Begriff Pandora schon flüchtig genannt, eher als eine Prälude. Beje, nematau, čia yra dar guli daug tekstų, ar jeigu kas nesupranta lietuviškai, tai tekstų vertimai čia yra, tada pasidalinkim pradžioje. Übrigens gibt es hier noch viele Übersetzungen der Vorlesung ins Deutsche für diejenigen, die kein Lütterisch verstehen, dann bitte jetzt die Texte verteilen noch am Anfang. Ja, ja, kann sie. Gibt es noch mehr, die... Okay. Tai grįžtu prie Pandoros skrynios. Šios dienos ir turbūt gal ir rytojaus dienos mūsų žodžio programos renginiai. Renginiuose kalbėsime jau apie tą Pandoros skrynę, kurią turbūt kuratoriumas ir turėjo galvoje, nuspręsdamas, kad šių metų tema ta bus tokia. Heute und wahrscheinlich auch morgen werden wir in den Veranstaltungen des Wortprogramms über die Büchse der Pandora sprechen, die vom Kuratorium auch wahrscheinlich gemeint wurde, als man sich entschieden hat, das Festival zu diesem Thema zu organisieren. Jau ketvirtus metus mes vis prisimename pirmąjį pasaulinį karą, kuris Vokietijoje turbūt labiau, Lietuvoje, man atrodo, pernelyg menkai prisimenamas. Pamirštant, kad nuo to didžiojo karo labai daug pasikeitė Europos gyvenimas, o tai reiškia, kad tas didysis karas, net jeigu mes jo nepatyrėme, vis tiek kažkaip vienai par kitai pliečia kiekvieną iš mūsų. Bereits das vierte Jahr erinnern wir uns an den Ersten Weltkrieg. In Deutschland denkt man über den Ersten Weltkrieg mehr, in Litauen weniger, vielleicht zu wenig erinnert man sich an diesen Krieg. Man vergisst, dass der Erste Weltkrieg das europäische Leben sehr tiefgreifend veränderte. Und wenn man das auch nicht erlebt hat, trotzdem hat es eine sehr große Bedeutung. Šiemet mes einame, minime 1917 metus. Ir tai yra tokia data, kurią mes Lietuvoje, didelė dalis dar iš mūsų čia vis turbūt prisimena, reiškia, kaip didžiojo spalio socialistinės revoliucijos metus. Gal ir nereikėtų jos taip vadinti didžiaja, labai abejoju, bet mums tai buvo tikrai, čia Lietuvoje tai buvo tikrai svarbi tema.
dieses Jahr gedenken wir des Jahres 1917. Dieses Datum bedeutet für viele in Litauen noch das Jahr der großen Revolution, der Oktober, der sozialistischen Revolution. Vielleicht sollte man das eigentlich nicht die große Revolution nennen, aber immerhin ist das ein wichtiges Thema in Litauen gewesen. Tai šiandien ir turime kalbėtoją iš Lietuvos, daktarą Nerijų Šepetį. Manau, kad tie, kas domisi kultūros gyvenimu, klausytojai iš Lietuvos, beveik nereikėtų man jo pristatinėti, jis turėtų būti pakankamai žinomas. Heute haben wir einen litauischen Redner, das ist der Dr. Nerijus Šepetys. Ich glaube, für diejenigen, die sich für die Kultur in Litauen interessieren, müsste man ihn nicht vorstellen. Tiems, kurie jo apie jį nieko nežino, turėčiau pasakyti, jis yra istorikas. Pirmiausia, bet yra iš tų istorikų, kuriuos aš asmeniškai labai mėgsiu. Tai yra tie istorikai, kurie negyvena tik tame savo istorijos tarpsnėje, kurį jie tyrinėja ir aprašinėja moksliniuose žurnaluose. Für andere könnte ich sagen, ist ein Historiker als erstes und ist dazu ein Historiker, den ich persönlich sehr mag und zwar aus dem Grund, dass einer von denen ist, die sich nicht mit einer gewissen geschichtlichen Periode eingrenzen, die in irgendwelchen Journalen beschrieben werden, Zeitschriften beschrieben werden. Jis nėra sausas mokslininkas. Tai byloja, sakysim, ir toks faktas, kad jis ilgus metus, nu bet jau ilgus, galima taip sakyti, buvo mano nuomonė vieno pačių geriausių Lietuvos kultūrinių žurnalų naujo žydinio vyriausias redaktorius. Ist sozusagen kein trockener Wissenschaftler. Davon zeugt schon die Tatsache, dass viele Jahre der Redakteur von einer Meinung nach sehr hochqualitativen kulturellen Zeitschrift Naujasis Židinys war. Paskutinis dalykas, kurį dar galėčiau pasakyti, Nerijus buvo ir Lietuvos, kai Lietuva ruošėsi dalyvauti šių metų pavasarį Leipcigo knygų mugėje, Nerijus buvo koncepcijos prisistatymo, Lietuvos prisistatymo koncepcijos autorius. Und noch eine letzte Sache. Nerijus war der Autor des litauischen Konzeptes für die Leipziger Büchermesse dieses Jahr, diesen Frühling. Ir nuo savęs dar asmeniškai pasakysiu, Nerijus yra mano draugas, aš prašom nepykti, kai aš jam sakysiu tu, o ne jūs. Man nelabai išeitų jau jam sakyti jūs. Ir linkiu jums visiems skanios intellektualinės putos. Und noch eine Bemerkung von mir persönlich. Nerijus ist ein Freund und sei mich nicht böse, wenn ich ihn duze. Es wäre für mich bereits komisch, ihn zu sitzen. Und ich wünsche allen ein leckeres, kulturelles Fest. Danke sehr, ačiū labai, sehr geehrte Damen und Herren, gerbiamusios ponios ir ponai, perspektyvusis Lietuvos jaunime. Auroros šešėlyje. 100 Rusijos revoliucijos metų. Pasakojimas, kurį šiandien jums pasiūlysiu, yra apie bolševikus ir komunizmą. Tai yra apie dalykus, kurie paskaitos pavadinime nepaminėti. Antrame plane juos palikau sąmoningai, taip signalizuodamas dažną mūsų šiandienos europiečių suvokimo bėdą, kad bolševizmas pražiūrimas, suvedamas į tai, kas geografiškai ar istoriškai stabilu ir atpažįstama. Kogi norėti, juk čia rytai, Azija, o dažniausiai Rusija. Mes pernelyg dažnai tai, kas prarastai šimtmetį vyko ir vyksta į rytus nuo mūsų suvokiame, kaip ir vadiname tiesiog Rusiją. Bolševikų permasas ir valdžia buvusi Rusijos revoliucija, sovietų valdžia tvarka rusiška despotija ir bardakas. Einant toliau, komunistinis įsigalėjimas pasaulyje gali būti pavadintas mongoliškų imperializmų, o žmonių engimas prie spaudą ir naikinimas tiesiog azijietiškų žiaurumų.
Neišimtis čia bus buvęs ir Tomas Manas, kadaise suvokęs revoliuciją Rusijoje per Azijos ir Europos perskyros prizmę, bolševizmą traktuodamas instrumentiškai kaip azijinio veikimo mechanizmą. Aš šiandien savojų kalbėjimų ir pamėginsiu, kuo nuosekliau ištraukti iš intelektinio šešėlio bolševizmo projektą, sugražindamas jam jau unikalią istorinę vietą ir kryptį. Tai darysiu penkiakampiškai. Pagal žvaigždę pirmą, pamėginsiu pagrysti, ką tik įvardintą patį kalbėjimą apie bolševizmą sunkumą, kai susidurama su pamatiniu užkalbėjimu, šešėliu iškreipimu. Antra, svarbiausia, atsigręšiu bolševikų revoliucijos įvykį ir kelmę ištraukdamas iš Pandoros trinios Vladimirą Iljičių Ulijanovą Leniną. Trečia, pateiksiu keletą iš to kylančių minčių apie sovietų valdžios esmę ir jos transformacijas. Ketvirta, pamėginsiu iš savo lietuviškos varpinės suformuluoti komunistinio žmogaus užvaldymo problemą. Galiausiai penktą uždarysiu kalbą to, ko pradedu pavadinimą Aurora. Taigi pirmas kampas, žodis ir tikrovė versus fikcija ir dialektika. Daikto pažinimui labai svarbu atspėti vardą. Tiksliai pavadinti, tinkamai apibrėžti, pavaizdžiai nusakyti. Bolševizmas tokiam pažinimui ypatingai atsparus. Pirmiausia, iškylanti kliūtis yra daugvardystė. Kaip vadintina pati ideologija? Marksizmas, marksizmas-leninizmas, gal tik leninizmas, gal stalinizmas? O ar čia vienas ir tas pats, ar skirtingi dalykai? Kieno tai buvo valdžia bolševikų, komunistų, gal sovietų, gal vis dėlto tarybų? Kokia tai buvo valstybė, socialistinė ir komunistinė, imperija ir despotija? Ir tai ne tik objektyvi dėl tikrovės lėtingumo kylanti ir net nesubjektyvi nuo ideologijos priklausanti problema, o dialektinė problema. Bolševizmas pats pirmapradiškai suvelė visus daikto ir vardo santykius, taip pat ir tarp savo vardo ir savęs kaip daiktų. Paprastas pavyzdys savivardis. Leninas savo vadovaujamą frakciją Rusijos socialdemokratų darbininkų partiją dar 1903 metais pavadino bolševiku. Nors kaip atskira partija sukurta tik 17 vasarą, ir su B raidės kliaustose pavadinimai išliko iki 1952, kai liko tik komunistų. Bolševikai lietuviškai reiškia daugumiečiai, taip kurį laiką tam tikroje lietuviškoje spaudoje, prieš 100 metų jie buvo ir vadinami. Tačiau tai pirmapradiškai melagingas savivardis bolševikai. Lenino šalininkai ir Rusijos socialdemokratų darbininkų partijoje, ir visų socialistų internacionaliai, kaip pat savo teimo į valdžią visada buvo mažumoje, dažnai labai iškėjo, kartais tiesiog niekingai menkoje, pavyzdžiui, vienas Leninas prieš visus. Gal tik išskyrus tą kartą 1903-aisiais, kai turėjo draugumą ir iš karto vardu pasivadino. Tada buvo toks nutikimas, kai buvo sprendžiamas klausimas dėl nacionalinių partinių struktūrų, pirmiausia, žydų gruzinų autonomijos ir tie, kurie buvo prieš, buvo dauguma. Taip, jie to vardu pasivadino ir taip sukūrė efektyvę bolševikų ir menševikų perskirą, kuri galiausiai įsitvirtino kalbėjimą ir suvokime pačių socialdemokratų, tikrųjų ir lenininių savivokoje. Labai svarbu, kad tikrovėje Leninas ir siekė ir stengiasi nuo tos būti mažumoje eiti prieš srovę, sakyti dalykus, kurių niekas kitas nesako sąmoningai. Pavyzdžiui, 1917 metų balandžio 3-17 dieną pagal naują datą atvykęs į Petrogradą iš Šveicarijos po ilgos kelionės traukiniu per pusę Europos, jis iš karto rėžė kalbą būriui šalininkų, kurią užbaigė žodžiais: draugai, jūs klystate pasitikėdami vyriausybę, jei taip yra, iš tiesų mūsų keliai išsiskiria, aš ir toliau esu linkęs išlikti mažumoje. Mažumoje ne tik partija, bet kartais ir frakcija. Už jo tada pasiūlytas tezes, vėliau sutrumpintas iki balandžio tezių, visos partijos centro komiteto biuras ir Petrogrado partijos komitetas tiesiog nebalsavo, atmetė. Taip, pakartokime, ir objektyviai ir subjektyviai Lenino bolševikai iki pat valdžios paėmimo buvo mažuma. Ir jie vis tiek ir vadinosi, ir buvo bolševikai. Kodėl? O todėl, kad tiesa ir tikrovė nesvarbu. Svarbu Valerijos teigiama galimybė, kurią reikia realizuoti. Svarbu įteikti, kad yra kitaip, negu visi regia esant ir visiems atrodo. Kitaip tariant, fikcija esmiškai svarbesnė už patyrimą ir atpažįstamą tikrovę. Jas reikia stengtis nuolat sukeisti vietomis. Būtent dėl esmingo melagingumo, daikto ir vardo santykių iškreipimo, dažnai neverčiame į kitas kalbas bolševizmo esmę išreiškiančių žodžių. Sovietų valdžia netarybų, nes tarimasis ar demokratiškas atstovavimas yra paskutinis dalykas, kurio ten galima ieškoti. Tas pats galioja ir bet kurioms kitoms saukoms, kolhozai, nu koks ten ekonomiškumas ar ūkis, perestroika, kokia čia tvarka, enkavidistai ir kagebistai, koks ten saugumas, nuo ko. Prisimenant Orvelo 84-osius, taikos ministerija užsiema nuolatinės karo būklės palaikymu, meilės ministerija kankinimu ir persekimu ir panašiai.
Bolševikai visada yra mažumos jėga, o juos įvardijant, pavartu pasitelkti ir kitus – komunistų, leninizmo, stalinizmo, sovietų vardus – visus, kuriuos jie patys kada nors yra nešio ar jais vadinės. Bet kur atveju norint pažinti bolševizmą, reikia mokytis apie jį kalbėti, antraip jis pats užkalbės tau dantį, primės savokas ir pasitrauks į pažinimo šešėlį. Tokių pavyzdžių apstu, čia apsiribosiu vienu, į kurį nurodo šios paskaitos pavadinimas Auroros. Oficialiame bolševikų pasakome apie jų ateimą į valdžią, starto liniją brėžia kreisio Auroros šūvis, esą įgalinęs pradėti žemos rūmų šturmą. Tai vaizdžiai perteikta pasaulyje apie didingą įvykį paliudysio Džono Rydo knyga 10 dienų, kurią sukretė pasaulį 19 metais. Išmoningai ekranizuotas Sergejus Eizenšteino 1928 spalis 10 dienų, kurią sukretė pasaulį. Trumpai įvykio vietoje kalbam epizodą rezumuoja iki šiol išlikusi dar 39 metais Nevos krantinėje pakabinta lentelė, cituoju. Kas joje parašyta. 1917 metų spalio 25 dieną prieš šią vietą priešvartotas kreiseris Aurora savo patrankų nukreiptų į žemos rūmų salvę paskelbė spalio 25 dieną prasidėjus naują erą, didžiosios socialistinės revoliucijos erą. Kągi daryti susidūrus, citatos pabaiga, ką daryti susidūrus tokią klastotę? Paprastai tie, kurie nori nepasiduoti oficialiam pasakojimui ir byloti tiesą, griebėsi faktų kalbos. Esą jokių kovinių svedinių Auroroje nebuvė. Iki žemos rūmų jos salvės negalėjusi paleisti, ir apskritai jokių šūvių netuščių prieš šturmą neišauta. Tačiau visi, kurie ginčiasi dėl laivo, šūvių, rūmų, šturmo, laiko ir panašių faktų, niekaip nenulaužia bolševikinio pasakojimo, kuris yra ne apie tai. Bolševikinis pasakojimas visada, tai ir šiuo atveju, yra ne apie tikrus ar netikrus faktus. Jis siūlo tiesiog savitą daiktų ir vardo santykį, kai fikcija mėginama prakišti už tikrovę. Ta fikcija ir yra spalio didžioji socialistinė revoliucija. Nes tiesa yra ta, kad tą dieną nebuvo jokios revoliucijos. Net ne revoliucijos, ne perversmo, o tiesiog uzurpacijos kelių bolševikai paėmė valdžią. Tiesa, 17 metais Rusija revoliucijos buvo, jos buvo dvi. Pirma, 1917 metų vasarį ne tiek iš apačios, kiek iš vidaus buvo nuversta ar nuvirto absoliuti monarchija. Buvo įsteigtos demokratinės laisvės įsigalėjo faktinė Petrogrado, darbininkų ir kareivių tarybos, jo vykdomojo komiteto trumpai tariantis Polkomo, ir iš vienos pusės, ir laikinosios vyriausybės, kurios galva ir sudėtis nuolat kito, dvivaldystė. Antra, valdžiai savo rankas, 17 metų lapkritį paėmė bolševikai, netruko pradėti tą revoliuciją iš viršaus, kurią vainikavo karinio komunizmo režimas, galiausiai sunaikinęs bet kokios visuomeninės sąrangos. Kuriau ten luomo ar feodalizmo likučius, žmogui tada nebepriklausė net jo maisto atsargos. Apie tas dvi revoliucijas vasario ir tą bolševikinę atėjusi valdžią, sovietų valdžia 70 metų arba tylėjo arba jas nureikšmino arba pervadino vis kitaip. O ten, kur jokia revoliucija net nekvepėjo, buvo paskelbta buvusi didžioji pasaulio istorija svarbiausia ir iškiausia į spalio revoliuciją. Tikrovė lieka pasisleipusi Auroro šešėlyje, jos tik atitinkamai parengtose galvose girdimų šūvių aidė. Ir tai pasikartosiu tik vienas pavyzdys. Kitos pamatinės komunistų savokos – didysis tėvynės karas, tarybų valdžios atkūrimas Lietuvoje ir kur kitur, socialistinė revoliucija, išlaisvinimas iš vokiškųjų fašistinių grobikų jungo – seka to pačiu modeliu, nuosekliai iš piršto laužta fikcija prastuminėjant vietoj tikrovės. Ir dar, kitaip negu 17-aisiais, viskas apgalvojama iš anksto. Sukuriama fikcija, tada paskelbama apie tikros tikrovės fiktyvumą, tada fikcija gyvenama ir paverčiama tikrovė, o tada tikra tikrovė sunaikinama ir viskas dar įtvirtinama mitu, kad visa tai buvo neišvengiama. Kokią galim pasidaryti pamoką iš kalbėjimo apie bolševizmą, ogi tą pačią, kurią pasidarė kadaise Lietuvos Respublikos tėvai atkūrėjai apie 90-uosius metus. Nieko gyvų nesileisti diskusiją su komunistais jų keliamais klausimais, nesiaiškinti jų teiginių tikslumo, neleisti jiems primesti kalbos. Tiesiog patiems kalbėti, ką galvojame, tiesą, nuomonę, supratimą ir įvardinti, kas yra tikrovė, būklės stygių. Apie bolševizmą kaip tokia tiesa yra tokia. Jie yra pamatiniai melagiai, melo motinos, tėvas žinomas. O jų galybė, jėga ir valdžia iškyla, įsigali ir veikia tik žmonių paniekinimo, išniekinimo, žmogiškumo naikinimo sąskaita. Antras žvaigždės kampas – bolševikų revoliucija, leninis įvykis ir kilmė. Jau prisiminėm taip, kad tokio daikto kaip didžioji spalio socialistinė revoliucija nebuvo. Tai jau sena, mažai kieno beginčiama tiesa, kuri tačiau yra ne tiek tiesa, kiek tiesmukas melo paneigimas, nieko nepasakantis apie tai, kas buvo iš tikrųjų, kodėl viskas įvyko taip, kaip įvyko. Bet kito kelio priartėti prie bolševizmo pažinimo nelabai ir yra. Tad toliau judėsiu juo, pasiremdamas daugiausiai įvairių knygų skaitimų ir jo metu gimusiomis mintimis dėl paprastumo patį įvykį vadinsiu neutraliai. Bolševiko ateimų į valdžią, su žemimu, taip skirdamas į nuo vasario revoliucijos iš apačios ir bolševikinės revoliucijos iš viršaus.
prasidėjusios nuo pirmųjų Lenino dekretų. Ką tik paminėjau Leniną ir būtina akcentuoti, kad šitas įvykis pirmiausia buvo nepalaužiamas Vladimiro Iljičio Ziuganovo Lenino valios, jo žodžių ir šių įveiktų veiksmų rezultatas. Tai valios ir veiksmo triumfas, ir toji valia siekia įgyti kuo daugiau galios ir politinė valdžia tik dalis tos galios. O veiksmai ir žodžiai tam tikslui pasiekti buvo melas ir destrukcija. Visa tai reiškia, kad bolševikų valdžios paėmimas nebuvo nei logiškas, dėsningas, natūralus revoliucijos proceso rezultatas, nei koks nors atsitiktinumas, nelemtai susiklausčius aplinkybės, nukritęs iš dangaus ar tiksliau išdygęs iš požemio. Nors būta ir logikos, ir natūralus augimo, ir netikėtumo, ir aplinkybių, gal net požeminių poveikio, bet bolševikus buvo įmanoma sustabdyti per 9 mėnesių nuo vasario revoliucijos tie, kurie tam turėjo galimybę, būtų daugiau rūpinasi tuo, kas ir kaip yra iš tikrųjų. Bolševikų melus ir jų atnešama populiarumo buvo galima sustabdyti tiesa, jų keliamą chaosą buvo galima pažaboti legalia tvarkos apsaugą. Kartu tai nereiškia, kad tie nesustabdytojai yra tiesiogiai kalti dėl bolševikų įsigalėjimo, nes tai buvo metas, kai nutikti galėjo daugas. Kodėl? Kodėl galėjo nutikti daugas, ko ne bet kas? Pirmiausia, todėl, kad neliko Rusijos imperijos. Romanovo dinastijos Deržavos, Nikolajus II autokratijos. Būtų netikslu ir lengvabūdiška sakyti, kad tą imperiją ir autokratiją nuvertė vasario revoliuciją. Nes darbininkės ir darbininkai, ir tie, kuriems prijautė, išėję 1917 metų tarptautinės moters dienos kovo 8-osios demonstraciją, nėjo versti valdžios, nors nusivylimo carų būta didelio ir nuovargio, bei nevilties nuo karo buvo apstu. Ir daugeliui badas galbūt grėsė dėl duonos stygiaus ir kylančių kainų, žmonės norėjo geresnio gyvenimo, taikos, galbūt pirmiausia skundų išklausimo ir reagavimo iš tų, kurie tuo metu reprezentavo valdžią, bet ta valdžia pasirodė, nu, kaip čia pasakius, išsikvėpusi. Jei kas buvo pribrendę Rusijos imperiją tuo metu, tai rūmų perversmas, gal caro nuvertimas ar bent normalios veiksmingos vyriausybės paskirimas ir tam jau buvo ženklų 1916 metų pabaigoje. Ministras pirmininkas, taip pat vidaus reikalų užsireikalų ministras Štiurmeris buvo nušalintas, taip, carienės favoritas Rasputinas nužudytas. Tačiau gerokai pavėluotai prasidėjęs ir priešokiai vykęs valdžios apsivalymas iš esmės reiškia tik jos silpnėjimą, silpnėjimą ir tuštėjimą. Patvaldystė, samadaržavė, subliuško išsisėmė ir į tą turbūt intuityviai nujaučiamą tuštumą Petrograde netyčia pataikė demonstrantai ir streikininkai. Demonstracijos įstreikai mes kleisti anarchiją tuštėjančios valdžios sąskaitą, o reikalus lemtingai pasuko ne pastangos suvaldyti situaciją, duodant įsakymą šauti į minę, kaip tai nutiko per 1905 metų revoliuciją, o kareivė atsisakymas tokį įsakymą vykdyti. Autoritetos toka atsidengė ir apsinuogino, tai tik plito ir plito. Formali valdžios buveinė taurės rūmai buvo paimti be pasipriešinimo, tačiau ten valdžios nebuvo rasta. Rusijos dūmai, kurie tarsi kreipėsi demonstrantai, nenorėjo tos valdžios imtis. Kaip ir jo suburtas specialus komitetas, tai valdžiai tarsi supurti. Nikolajus II atsisakė sosto, tarsi tik ir laukė suirutės, ir bijodamas patirti, kad ir jo tiesioginio įsakymo įvesti tvarką nebebus paisoma. Ir tai sergančio sūnaus sosto turėjo perinti caro brolis, tokios dovanos atsisakė, ir štai ta buvusi absoliuti valdžia paliko tuštumą, kuri pati tapo absoliuti. Į tą revoliucinę tuštumą buvo įstumti du žaidėjai, kuriuos jau minėjau, jie veiksmo kratėsi kaip įmanydami, laikinojo vyriausybė ir tarybos įspalkomas. Beveik visi socialdemokratai iš pradžių nenorėjo dalyvauti buržuazijos valdžioje, o tos buržuazijos valdžios kaip ir nebuvo. Kunigaikštis Lvovas sutiko pabūti premjeru iš geraširdiškumo, tad jis skyrus keletą ministrų, Kerenskį ir Miliukovą ir keletą tarybos spalkomo narių menševikų, niekas neprisimė net laikinos atsakomybės iš Rusijos bent nuo pradžių. O kaip bolševik? Jie tiesioginė žodžio prasme revoliucija, tai yra autokratijos subliuškimą, ir anarchijos triumfo pramėgoja, gal išskyrus Vyborgo rajono vietos aktyvistus būsimuosius trockininkus. Jų reakcija buvo pasipiktinimas ir blaškimasis, ypač pradėjus grįžti tavaršiams iš tremties užsienį ir Sibirę. Bolševikai nežinojo, ką daryti, nors jų gretos ėmė gausėti, tiesakant, be jų pačių pastangų, na 25 tūkstančių, maždaug dvigubai per porą mėnesių. Tegul ne taip stipriai kaip tų, kurie buvo matomesni. Bet ko tikrai negalima daryti, žinojo tik Šveicarijoje rezidavęs Vladimiras Leninas. Tai suvokė iš karto, vos tik patyrė šokiruojančią žinią apie permainas Rusijoje. Pirmoji reakcija buvo keiksmai ant tarybos, miesto tarybos ir menševikų dėl bendradarbiavimo su buržuazija, tačiau jo pasirinktas revoliucijos vertimo, socialistų ir plėtimo į visą Europą kursas nusekliai kilo iš visų jų ankstesnių žodžių ir minčių. Lenas apsisprendė, kuo greičiau grįžti rimtis reikalų, pagrindinis reikalas buvo ardyti, taip netikėtai užgimusią nacijos, tegul ir formalią vienybę, kurti ir gilinti susipriešinimą klasių kovą. Griauti struktūras, ardyti saitus, kelti nepasitikėjimą, nesantaiką, nevilti. Tokias žinias dar priešausdamas kelionę, laiškais namos kleidė Leninas tik mažai kas Rusija veikusių
bolševikų lyderių jį suprato ir palaikė. Nenuostabu, kad tokios jo idėjos patiko Vokietijos imperijos politikos formuotojams, sutikusiems Leninį desantą pamėtėti traukinį iki Suomijos sienos, nu, aišku, tai nelabai daug ir kainavo. Vis dėlto tai buvo balsas iš toli nepakankamai konkretus. Visą kelią traukinyje iki Švedijos Leninas rašė. Nuo Švedijos ir Suomijos skaitė rusiškus laikraščius. Ir atvyko į Petrogradą kupinas konkrečių pasiūlymų, kuriuos jau minėjau. Visų srovių socialistų susirinkime Petrograde, balandžio 4 dieną, jo tezis buvo kaip iš, nu negali sakyti, kosmoso, kažkokios kitos vietos. Sustabdyti karo veiksmus, paleisti kariuomenę, perduoti visą valdžią tarybom, nacionalizuoti žemę, suvalstybinti bankus ir pramonės gamybą, paimti valstybės kontrolę. Tai buvo konkrečios idėjos apie sprendimus, veiksmus ir jų rezultatus. Tai buvo revoliucinės idėjos, kurių esmėjai chaosas. Chaoso lygiai visų spalvų socialistai nenorėjo. Ir būtent dėl to pirmo daugelio susidaryto įspūdžio, nu pamišėlis, taip? Lenino galimybės taip mažai kas te vertino, net ir spalį, kai bolševikų žulumas pasirimimas ryta, kad didmiešiuose buvo stipriai išaukęs. Ką tokio padarė Leninas ir jo bendrai, kad bolševikai per pusmetį taip sustiprėjo? Pirmiausia, jiems pavyko pritraukti tuos, kurie buvo linkę kliautis ne diskusijomis, o darbais ir tuo, ką galima padaryti. Bolševikai aktyviai vergavo šalininkus tarp abiejų sostinių jaunų darbininkių ir ypač kareivių, ypač tų dezertyvų. Ir tikėtina, kad didžiąją dalį naujų šalininkų patraukė ne išties neaiškus bolševikų mokymo turinys, o forma, profesionalus revoliucinis veikimas, kad ir ką tai reikštų. Antra, nuolatinis esamybės, laikinosios vyriausybės valdžios, demokratinės tvarkos legalumo neigimas ir realumo ignoravimas. Kaip musės šūdai traukė visus nelegalius kriminalinius elementus, besirinkusius kumščių ir tiesioginių problemų sėdimo kelią vietoj teisinio ir teisėto. O tai padėjo sukaupti tam tikrose taškuose, vietos sovietuose, jų komitetuose, Petrograde ir Maskvoje realią jėgą, su kuria skaitytasi, nes jų tiesiog bijota. Kad neprimuštų. Kai nėra tikro autoriteto, kai legali tvarka remiasi įsivaizduojamų palaikymų, esama galimybė sustiprėti jos sąskaitą tiems, kurie grasina viską sugriauti, panaikinti ir atimti. Trečia ir svarbiausia, bolševikai nuo vasaros pasirodė esantis vienintelė jėga, kuris siekia ne ko kito, o valdžios ir valdžios kaip tokios. Ta klasikiniu būdu per pirmąjį visos Rusijos tarybų suvažiavimą berods gegužę, kur bolševikai gavo per rinkimus 1/8 vietų, nu tarp visų socialistų 1/8 nėra labai daug, parodė Leninas išstojęs kaip paprastas kalbėtojas ir nutraukęs iš ties populiaus menševiko, tuo metu pašto ministro, vėliau nepriklausomos Gruzijos Respublikos premjero Iraklijaus Seretelio kalbą. Šiam konstatavus, kad nesą Rusijoje politinės partijos, kuri būtų pasirengusi visiškai perimti valstybės vairą, Leninas išrėžė, cituoju, yra. Mūsų partija yra pasirengusi bet kurią minutę perimti visą valdžią. Taigi, valdžios siekis pritraukė atitinkamus šalininkus. Čia ypač minėtinas Levas Trockis, paskutiniu metu prisišlėjęs prie bolševikų su savo grupe. Įspūdingo dydžio grupė. Ir nebūtinai tik aktyviuosius. Dalis žmonių tiesiog remia tuos, kurie nori valdžios, ar jie turi, ir tai efektyviai parodo. Ketvirta priežastis daugeliui gali pasirodyti svarbiausia, bet ji turbūt ne tiek būrė šalininkus ar palaikytojus, kiek kūrė palankę atmosferą bolševikams stiprėti. Tai yra jų reikalavimas visą valdžią perduoti taryboms, nedelsia nutraukti karą, konfiskuoti visą dvarių, bažnyčios ir valstybės žemę. Tai turbūt pirmiausia suveikė jau bolševikum atėjusi valdžią, paskelbus pirmosius dekretus, kaip iš ankstinis toks kreditas. Pasižiūrėkime, gal šitiems pavyks įspręsti problemas, nes kitaip negali paaiškinti, iš kur atsirado tie 10 milijonų bolševikų rinkėjų, 24% balsų jau per visos Rusijos teigiamos susirinkimo rinkimus. Praėjus dviem savaitėm po bolševikų valdžios paėmimo. Bet turbūt svarbiau konstatuoti, kad nuo tam tikrus dalykus kalantis ir atitinkamai besielgiantis bolševikai tiesiog pratino mielus Rusijos žmonės, kad fikcija gali būti realesnė už tikrovę. Čia bus prisidėjusi ir penktoji priežastis Vokietijos pinigai padėjo iškelti aukštumas pravdos ir bolševikinės agitacinės lektūros tiražus. Savaja visiškai su realybė prasilenkiančia demagogija bolševikai prisidėjo prie susiklostimo būklės, kai žmonės dauguma jų tiesiog nebežino, ką galvoti, kuo tikėti, kai viskas atrodo įmanoma, kartu labai nestabilu ir netikra. Tiesą sakant, turbūt didžioji dalis partijos narių ir net vadų, bolševikų vadų, nuoširdžiai tikėjo, kad bolševikai siekia realios tarybų valdžios, o ne absoliučios partinės diktatūros, karo nutraukimo, ne jo išplėtimo į pasaulinį gaisrą. Kaip nutiko, kad absoliuti dauguma Rusijos žmonių galiausiai perėmė tokį bolševikinį pasaulio matymą, jau kita istorija ir čia norintiems pradėti nuo kažko, geriausiai žinoma visada pradėti nuo Gulago archipelago Aleksandro Solženicyno. Pabėginkim šešimtmečio lūžio aptarimą apibendrinti. Kodėlgi bolševikams pasisekė paimti valdžią? Tenka pirmiausia pakartoti tai, kas sakyta apie vasario revoliuciją. Subliuškus autokratija ir deržavai liko didžiulis valdžios ir galios vakumas, kurį tik menkai te užpildė laikinoji vyriausybė ir tarybos, darbininkų, kareivių ir kitokios.
kurių potencialas visiems, išskyrus bolševikus, laukiant rinkimų įsteigiamą susirinkimą, visai surenko. Ir bolševikai su tuo metu besislapstančių ir perukų prisidengusių Leninu pradėjo nuo rudens tiesiog susirinkinėti tą valdžią pačiuose įvairiausiose, tegul išgalvotose ir susikurtose anekdotinėse netgi vietose. Taip, jie ėmė į tiltus, paštą, telegrafą, paskui prarasdavo, vėl imdavo, bet kartu ir kūlė tikrus galios centrus, pavyzdžiui, Petrogrado ir Maskvos karinius revoliucinius komitetus. Ir tomis sąlygomis, kaip po monarchistinio generolo Kornilovo maišto, nepasisekusio maišto, laikinosios vyriausybės galva Kerenskis paskelbė respubliką, tai įvyko gražią rugsėjo pirmą dieną. Ir visi, skaitant dalį bolševikų partijos, rengėsi visuotiniams susirinkimams, taip, Leninas tuo metu planuoja perimti valdžią ir imasi veiksmų. Galima sakyti, kad karinio revoliucinio komiteto politinių komisaro apsišaukimas vyriausia įsakymų davėja kareiviams ir buvo lūžį šiame kelyje. Vyriausybė ir Kerenskis galėjo reaguoti politiniu legaliu autoritetu, galėjo pasikliauti aukštesniųjų karininkų paramą ir neutralizuoti besilaužiančią bolševikų uzurpaciją, bet jis bijojo monarchistų perversmo. Todėl sakyti karininkams pažaboti bolševikinį komitetą vengė, o Lenino grėsmė netikėjo, o kaip patikėjo buvo per vėlų. Petrograde, iš dalies Maskvoje, dauguma kareivių klausė bolševikų išgalvotų ir sukurtų politinių komisarų netiesioginės karinės vadovybės. Tikrovės ir fikcijos santykis įsprendė pastarosios naudą. Visi – menševikai, eserai, kadetai, monarchistai, tautinės ir religinės mažumos – tuo metu rūpinosi realius Rusijos, ar to, kas iš jos buvo likę, ar to, kieno sąskaitai buvo atsiradusi, ir jo žmonių problemomis. Kaip pabaigti karą, netampat visiškai nugalėta ir sąjungininko atsižadėta šalimi, kaip susidabyti dezertiravimą ar socialinę anarchiją, kokią politinę santvarką kurti, kaip spręsti pamatinį žemės klausimą, kaip pažaboti dvarų plėšimą ir deginimą, ką daryti su imperijos palikimu, kaip sugražinti žmonėms viltį, kad įmanoma teisinga valstybė. Visi, gal net ir daug bolševikų norėjo ką nors pagerinti, apsaugoti, išgelbėti, taisyti, sukurti viešoje erdvėje. Laikrašiai, susirinkimai, dominavo bendras interesas, kurį iškėlė viešumon vasario revoliuciją ir kuris buvo pagrindinis Rusijos laimėjimas, bendras žmonių interesas. Bet buvo ir jėga, kuri visiškai ignoravo tą bendrą interesą, kuri tesirūpino galimybę pasidaryti vienintelę realią galę. Jie Leninas susiebrai sėmėsi veikti visai nepaisydami tikrovės, nes tikrovė juk yra tai, ką galima padaryti, o padaryti galima viską. Dar ir padarė, siekė ir pasiekė. Kiti turėjo tam teisę ir galimybių tiesiog laiku neužkirto tam kelio. Šešėlis nugalėjo ir išlindo į paviršių ir tai buvo šešėlis nuo pirmųjų galios valandų ėmė sėti smurtą ir baimę. Iš prievartauto žemos rūmų gynėjos, padegami namai, žudomi oponentai, deginami laikrašiai ir siaubimas jų redakcijos. Tokių dalykų nebūta Rusijoje, tiesą sakant, senokai. Ir tos krestomatinės frazės, kraulų stal, užsidėl, kuris ganyti, zavtras biriomsi. Tokiais beraščio komisaro įsakymų žodžiais buvo išvaikytas vieną parą veikęs legalus, pirmas turbūt Rusijos istorijoje, išrinktas valdžios organas teigiamasis susirinkimas Rusija galdinai panyra į tamsą. Trečias kampas sovietų valdžės mė ir nepaliaujama statyba. Temą galim sakyti iš esmės išlukštenome, liko trys baigiamieji etiudai. Apie komunizmo brandolį, poveikį ir išliekamumą, pradėkim nuo brandolį. Bolševikai tik paėmė valdžią ėmė pildyti susikloščiusi didžiulį valdžios vakumą. Pirmiausiai tai darė tuo būdu, kurios tukojo visi susiję su valdžia nuo pat vasario revoliucijos, jie įjungė smurtą ir represijas. Dar iki uzurpacijos jie Petrogrado, Maskvos ir kai kurias kitas darbininkų ir kareivių tarybas pavertė sovietais, tai yra statytinių parinktųjų dominuojamais organais. Pirmasis visos Rusijos tarybų suvažiavimas, apie kurį minėjau, kuriame bolševikų idėjos retorika veiksmai susilaukė atmetimo, buvo demokratijos, tai yra diskusijų, svarstymų, planų ir projektų kulminacija. Antrasis suvažiavimas, pradėjęs darbą prieš pat Lenino perversmą, jau buvo nebe visos Rusijos. Daugiau sovietų, ne tarybų, net nesuvažiavimas, o aklamacijos vieta ir legalizacijų širma. Buvo patvirtinta ir palaiminta viskas, ko pareikalavo Leninas. Tas suvažiavimas nepadarė bolševikų valdžios legalia darbininkų ir kareivių valdžią. Kaip jau man nepadarė jos tokia visos Rusijos mastu valdžia, ir jau bolševikų prasidėjusio terorio sąlygomis vykė steigiamo susirinkimo rinkimai. Sakoma, vis dėlto jie buvo nevaržomi, nors daugiau negu pusė žmonių nedalyvavo, matyt, visi jie buvo monarchistai. Bolševikų valdžia legalizavosi be niekieno pagalbos, legalizavosi pati per visų konkurentų, kritikų, priešininkų, nepaklusnių, ignorantų, potencialių priešininkų, dirvos potencialiam pasipriešinimui, naikinimą. Kartu su geometrine progresija sėdama tokio naikinimo baimė. Kaip tai vyko, vėlgi nepranokstamų būdų Gulago archipelago pirmo tomo antrame skyriuje, mūsų kanalizacijos istorija aprašęs Rūdnicinas.
Visi oficialūs valdžios organai nuo tos akimirkos, kai buvo suimti laikinosios vyriausybės nariai ir tarybos pavirsto sovietais, visi valdžios organai, skyrus Lenerio bendrų ratelį, tapo 70 metų išliko fikcija. Vienintelė valdžia yra tų, kurie disponuoja, kuriems paklūsta kiti. O kiti paklūsta tiems, kuriais sako taip, tarsi visi jų turėtų klausyti. Valia valdyti, ją materializuojantis vykdomasis klausnumas, juntama nežabotas galios jėga viršuje ir baime visur kitur, struktūrų santykių ardymas bei funkcijų, steigimas ir plėtimas, nuolatinis judėjimas ir penkiakampiškai organizuotas chaosas, tokia buvo ta besikurianti sovietų arba bolševikų valdžia. Yra bergžė mėginti rasti jos pirmavaizdžio ar analogų. Netgi prancūzų revoliucijos jakobinų diktatūros modelis čia veikia veikiau kaip įkvėpimo, o ne kaip mėgdžiojimo šaltinis. Ką darė bolševikai savaip? Ogi viską. Ar dar naikino tai, kas tvėrė ar buvo kultivuota šimtmečiais, pavyzdžiui, nuo savybės? Teigia dalykus ir struktūras, kurių kitur iki tol nebūtų net vaizduotėje. Jie kalbėjo tam, kad visi žinotų, ką reikia galvoti apie tai, kas vyksta, ir jie pažudinę prasme, ką internacionalo giesmė tik jį poetiškai deklaravo, naikino seną ir kūrė naują pasaulį. Paimkime kaip pavyzdį, kad ir pirmosius dekretus, kuriais prasidėjo Lenino gaujos valdymas Rusijoje. Taikos dekretas galiausiai atvedė, taip atvedė į karo Europos rytuose pabaigą, bet kartu iš esmės į nuolatinį bolševikų karą su likusiu pasauliu, Rusijoje ir kitur, į nuolatinį rengimąsi karų jo vykdymą visais frontais. Permanentinis karas už tai, kas paskelta, ir prieš tai, kas paskelta esant prieš tai. Klasių kova visada ras savo taikinį ir siekinį. Tai nepaliaujamas ir nesustabdomas procesas. Tas pats galioja, kalbant ir apie žemės dekretą. Tai, ko troško absoliuti dauguma Rusijos žmonių, tapo nepasiekiama niekam. Žemės nuosavybė Rusija buvo legalizuota tik 1993 metais, praėjus dviem metam po Sovietų Sąjungos žlugimo. Todėl visai neprasminga objektyviai aiškintis, kiek Lenino valdžia ar tvarka pratėsi, ar iškreipė Stalino valdžia, kiek pamatinė buvo Chruščiovo destalinizacija, kiek tvari buvo brežnevinė stabilizacija, kuo tikėjo Andropovas ar Gorbačiovas, klestėjo sovietų valdžia ar buvo, atgimdavo ar transformuodamasi. Visą tai klausimai, kurios kelia tie, kurie mano, kad Rusija išliko Rusija, azietiška barbarybė, bet bolševikų valdžia visada yra šiek tiek daugiau nei tai, kas yra. Tik ji neturėjo esmės, gal tik judėjimo kryptį, kuri buvo įsigalėjimas, įsitvirtinimas, įsilaikimas viduje ir pasaulyje, ko didesnio kiekio žmonių atžvilgių. Tai grynoji valdžia gale prie žmonės žmonėms ir jų atžvilgių. Pirmiausia, žinoma, žmonių Rusijoje atžvilgių. Toliau, bendrų žmogiškų reikalų kaip tokių atžvilgių. Todėl nenustabu, kad pirma žmonių, kuriems tokie reikalai rūpi, kurie turi nuo savybės, darbą padėtis į pareigojimų planų, reakcija yra bėgti. Nuo bolševizmo žmonės bėga, todėl pirmas realus bolševizmo darbas užgrobus valdžią ir tą bėgimą stabdyti. Uždaryti sienas, kurios yra statyti, kur nėra. Ir tada uždarytusius pajungti savo valdžion. Pajungti, žinoma, sien baimė, įtarumą, nepasitikėjimą, priešiškumą. Ar dant bet kokius socialinius saitus ir trukdant atsirasti naujiems, pastovesniems. Žmonių niekas neturi jungti kitaip nei per valdžios vertikalę. Žinoma, tokia distopija gyveninti baisiai sunku. Todėl ir skiriasi formos ir būdai. Stalininis, chruščiovinis, maoistinis, palpotinis. Netgi hitlerinis. Taip net ir nacių režimas tegul ir atitolusių būdų, ne per tiesioginę paveldėjimo liniją, veikiau kaip atoveiksmis ir simuliakras irgi yra Lenino pavainikis. Struktūra panaši taip. Statymas buvo dėl mobilizacijos, toks socialinis eksperimentas. Kiek galima išmėginti? Kiek galima damušti žmonės, palaužti jų bendražmogišką solidarumą, nužmoginti juos? Didysis projektas Dom Sovietov nei turėjo, nei galėjo būti pastatytas kaip ir Solnyčny Gorod. Belomor kanal niekaip nesujungė dviejų jūrų baseino, Kalamurskoje magistralė taip ir netapo keliu per Sibirą. Tai vis sienos tarp žmonių, tarp žmogaus vidaus ir išorės, tarp vieno ir kito. Ryškiausių komunizmo simbolių turbūt iki šiol išlieka net ne sovietinėje erdvėje, o paribyje pastatydinta Berlyno siena. Kad žmonės niekur net į tą aptvertą mažytį laisvės protelį Vergijos dykruose nuostatomo komunizmo nepabėgtų, reikia juos aptverti. Ir statyti tada, per juos, su jais, jiems ir juose komunizmą. Fikcija vietoj tikrovės yra atvirkščiai. Siena, kuri gina žmonės, ne tik nuo laisvės, bet ir nuo galimybių būti normaliai žmonėmis. Jei pirmas bolševikų darbas ir nuolatinė pastanga yra siena, ten, kurių nereikia. Sienos tarp privačių erdvių, tarp privačios ir viešosios erdvės turi būti negailestingai ploninamos, net naikinamos, gyvenama komunaliniame būte išdalijant pagal įkvėpimo oro kubinių metrų tūrį. Tai jeigu toks yra pirmas darbas, tai koks galėtų būti paskutinis darbas, po kurio bolševizmas taptų istoriją. Kaip užbaigti komunistinį eksperimentą? Komunizmą gali užbaigti, uždaryti, nutraukti tik tiesą apie jį. Ji turi būti norima pažinti, pažinus įsisąmoninta, įsisąmonintus pranešta, pranešus išgirsta, išgirdus vėlgi įsisąmoninta. Nu, kažkurie darbai kažkur kažkada jau padaryti. Ketvirtas kampas, ekspansija ir atpažinimas, aušra atėjo iš rytų. Nebijokit, nepasakosiu.
apie komunizmo sklaidą pasaulyje, tai tikrai buvo ilgas ir spalvingas procesas. Tiesiog likščioliniam mano kalbėjimai labai trūko tokio lietuviško akcento. Komunizmą mes čia Lietuvoje gavom dovaną iš išorės, kuris įsitvirtino tik per trečią, jeigu ne ketvirtą kartą. 19-20 metų karas su Lenkija, 39 metų vėlgi karas, taip, 40-44. Sunkiai statėsi bolševizmas Lietuvos žemėje, kad ir kaip jos ribas apibrėžtumėm su Vilniumi arba su Klaipėdos kraštu arba. Sunkiai skynėsi kelią Lietuvos žmonių, kaip ir kitų buvusių Rusijos imperijos pakraščių žmonių širdis. Nors tiesą sakant, ne širdis čia svarbiausia. Viena didžiausių tiesų apie komunizmą yra ta, kad jis siekia visai neįtikėjimo jų, net ne teritorijų užkariavimo. Jis yra nusitaikęs, kaip tai kadaise sėkmingai suformulavo Liudas Dovydėnas, į cituoju, kiekvieno žmogaus minties ir valios kastraciją. Dovydėnas, visą 20 amžių pragyvenęs, talentingas lietuvių rašytojas, Lietuvos valstybinės premijos Laisvoje Lietuvos Respublikoje laureatas, pakliuvo į bolševikų ideologijos ar finansų pinkles dar bolševikinės okupacijos išvakarėse ir paskui buvo aktyvus talkininkas pareigūnas sovietizuojant Lietuvą 1940 metų vasarą. Po to kiek atitoko, naciams 41 metais okupavus Lietuvą viešai atgailavo, karo pabaigoje pasitraukė į vakarus. Ten parašytose publicistiniuose memuaruose jis braižo bolševizuojančio ir bolševizuoto žmogaus eskizus, cituoju. Mes buvom pratę turėti savo nuomonę apie žvaigždžių sritį ir apie bato užkulnių struktūrą. Tai žmogiška ir kūrybiška, nes miręs tas žmogus, kuris negali mąstyti ir spręsti. O tarybinis žmogus gali mąstyti, bet ir tą tik, apie ką galima tyliai. Tačiau ir tokiam mąstytojui grėsia nelaimė netyčia ir sapne prasitarti savo mintis, juk tai pavojinga ir nenaudinga. Todėl geriau jai visai nemąstyti. Tikrai geriau nežinojimas, pavojus kančia, geriausia gyventi Sovietų Sąjungoje, įsiauklėjusiam ar išmokusiam tik klausyti, girdėti, bet pačiam negalvojant, nesvarstant. Per 45 tarybinio gyvenimo metus išlėto, bet nusekliai mirė piliečių mintis, valia, tai yra žmogaus aš. Liudas Dovydėnas, mes valdysim pasaulį 1970-ieji. Tapimo sovietiniu žmogumi, savo tapimo ar kieno nors kito, Dovydėnas neprašo. Jam kiek pristigo, gal drąsos, gal talento, gal įžvalgos atskleisti, kaip įvyksta tas valios ir minties praradimas. Kaip įvyksta ne pats užvaldymas per propagandą, indoktrinaciją, ideologizaciją, terro baimę, o atoveiksmis. Pasidavimas tam užvaldymui, paklusimas, nusilenkimas. Nu štai tą gerai yra aprašę kiti iš autorių, kurias čia galėtumėm laikyti savais vietiniais, čia ryškiausiai Juzefas Mackievičius ir Česlav Miloš. Pastarasis aiškiai skiria išorinį poveikį. Murti bingo tabletės, paralyžiuojančios valią ir atnečios nusiraminimą, leidžius įsisavinti metodą iš vienos pusės ir vidujis veiksmas, pasiteisinimas iš kitos pusės. Tai kitai pusėje prašytis iš grafo de Gobino pasiskolino ketmano savoką, kaip tik ir konceptualizuojančią tai, ką Dovydėnas pavadino apie ką mąstyti galima tyliai. Taigi būtent dviveidystė, širdies vidinės tiesos išlaikymas, išmokstant lūpomis ir rašiklių skelbti, kas privaloma, ir buvo žmogaus komunistinio užvaldymo kelias. Daugeliui tokių užvaldomų ir paklustančiųjų naiviai tikint, kad jie išlaiko savo į aš, kad jie viduje priešinasi. Meidmainystė yra melo vaikas, kas yra melo motina, jau sakiau, tėvas pasikartosiu, taip žinoma. Kaip santykiaujate dialektiškai susipinę lūpų ir širdies pasaulyje? Variantų gali būti daug. Milošas tame pat pavertame prote 1954 metais, pirmas įkišėjusime, prašo keturis pagrindinius tipus, kuriuos jis išskyrė iš buvusių bičiulių bolševizuotos Lenkijos intelektualų. Čia Lietuvoje gal galima rasti ir kitų variantų, bet svarbiausia, kad visi tokie pasidavusiai pasiduodant į užvaldymą ilgainiai sukuria tokį fikcinį integralų pasakojimą apie save. Pasakojimas tas atsparus tiesos perskurdimui, nes jis pateikia herojišką istoriją. Pabaigai, daugiau nebemoralizuodamas ir nedemaskuodamas, ir pacituosiu tokią herojišką istoriją. Bolševizmo priėmusio žmogaus fikcinį pasakojimą apie save suderinusi širdies ir lūpų tiesas. Pasakojimas tas tiesa ne proza, o lyrinis, nes mes lyrikų tauta, pažiūrėkite į mano kaimyną iš dešinės. Ir pateiksiu jį tam, kad pailiustruočiau, kaip skvarbiai nusitaiko bolševikinis žvaigždės spindulys, kaip giliai reikia įsileisti, kad išgyventum susitaikymą ir ramybę. Justinas Marcinkevičius, motina. Nobliavo jai eglinę lentą, apgubė mergautinę skara. Tai nejaugi mirė geros rankos. Tai nejaugi motinos nėra. Tai nejaugi liksiu vienu vienas be namų, be duonos, be mamos. Nebebus daugiau aguonų pieno ir liūdnai dainuojamos dainos. Numirė jį. Švintant dienai blausiai, geso kaime ryto žiburiai, kaip kasdienį, mirdama paklausi, kaip sūnau,
ar viską padarėjai ir išėjo. Žemėm jau užpylė, aš likau su tėvo rudine. Kas norėjo, tas mane paspyrė, kas norėjo, koliojo mane. Ji išėjo. Aušra atėjo, aušra atėjo iš rytų. Aš užaugau, aš suvyriškėjau. Ir tapau žmogum šito vertu. Atsirado kampas prisiglausti, darbą, duoną ir draugų būrei. Tik nebuvo, kam manęs paklausti. Kaip sunu, ar viską padarėjai? Buvo draugas. Kartą likom dviesi, ceche žaidė saulės spindulys. O partorgas ėjo netoliesi ir išgirdo mano skundą jis. Vakare, kai švarka užsimetęs, po darbų slinkau namo niurei. Jis taiga paplojo man per petį. Na, sunau, ar viską padarėjai? Kaip namo parėjom visą kelią, kaip susidraugavom, nemačiau. Tik žinau, vienam širdies kampeliui pasidarė jau kur kas šilčiau. Tik žinau, kai fabrikas nutylo, kai mieste sušvinta žiburiai, draugo lūpom partija prabyla. Kaip, sunau, ar viską padarėjai? Sūnus Leninas padarė viską, kad paimtų valdžią. Ir tada pradėjo Rusijoje, iš esmės, ir likusiame pasaulyje bolševikinė revoliucija. Draugai ir tavarišiai tresė reikalą, kaip sugebėdami, ir aušra toji aurora vis kildavo iš rytų, kilo Gruzija Lietuvoje, Vokietijoje, Ispanijoje, Etiopijoje, Angoloje, Kambodžoje, Korejoje, Meksikoje, Čilėje, kildavo su tankais ir lozungais, draugais instruktoriais ir draugais komisarais. Tik nešė į ne tai, kas sako jos vardas, ne ryto šviesai, nešė tamsą tiksliau jo šešėlį. Tais pačiais 1954 metais, kai Milošas išleido pavertą protą, o Justinas Marcinkevičius parašė motiną, aušra iš rytų ypač tai atvaizdavo Džonas Rolandas Rolandas Tolkinas savo žiedų valdovo antroje knygoje antroje dalyje. Mažiai žmonės, golumo vedami hobitai, Frodas ir Semimas pasiekė savo beviltiško žygio kulminaciją prie priešo šalies Mordoro sienų. Užlipę ant kalvos pasislėpė erškėčių, nekieno kito krūmę, žvalgydamėsi praplyšius jo laukė aušros. Cituoju, tačiau diena neišaušo. Tamsa atskėdė tik nesveikai rudos spalvos prieblanda. Rytuose po žemais debesimis tvino dulsvas raudonis, tačiau tai nebuvo aušra. Po kuplotas rėnį į jos niūriai žvelgė šešėlio kalnai. Jų papėdė tebe murksojo jada naktis, nei nemanydama trauktis. Į dangų grėsmingai kilo dantytos viršūnės, natviekstos paslaptingo raudonio iš rytų. Ir Eustachino vertimas. Buvęs ar nebuvęs 17 metų spalio 25, ar čia lapkričio 7, įvykį ženklinantis auroros šūvis netveriausi su apkurtina. Bolševikinė aušra netneša dienos, jį užtamsina ir viską apgūvė šešėliais. Šešėlį jau prieš 25-6-7 metus turėjo išsisklaidyti, bet gal mes juos nepakankamai ryštingai išvaikome, mes gal per ilgai užstrikome ties lenininiais klausimais, kas kaltas ir ką daryti per dažnai pamiršdami, kad nėra taip jog įmanoma viską padaryti. Net jeigu būtų ir įmanoma, nereikia. Netgi negalima, yra dalykų, kurių daryti negalima, nes jie negeri. Tuo šį negero Lenino darbo išaugusi iš nedarujo sumanimų ir palidėto melagingų žodžių, nedovinotinai pleidusio visus bendražmogiškus reikalus ir susitelkusio į tai, kas jiem priešinga šimtmečio paminėjimą. Baigsiu, ačiū uždėmesi. Komplimentą apie lyriką, jeigu kalbėsime. Man tavo pranešimas labai patinka ir pirmiausia, jis man patinka, jis nėra labai moksliškas, greičiau lyriškas. Bet aš turiu kelią, tikrai turbūt ir kiti turite klausimą, bet aš vis tiek piknaudžiausiu ir norėčiau savo klausimus, bet porą trejetą tikrai norėčiau užduoti. Vielen Dank für diese Lektion und auch für das Kompliment an mich. Diese Lektion hat mir vor allem gefallen, weil es weniger wissenschaftlich ist und mehr lyrisch, sozusagen. Und ich bin überzeugt, dass viele sehr viele Fragen haben, aber ich werde jetzt meine Stelle nutzen und als erstes ein paar Fragen stellen. Das pirmasis klausimas
susijęs su tam tikrom asociacijom, kurias aš jau skaitydamas, aš anksčiau trupučiu, kad tekstą skaičiau, bet dabar klausydamas jas vėl prisiminiau, man kilo dvi asociacijos. Pirmiausia, man viena literatūrinė, aš prisiminiau Bulgakovo meisterį Margaritą, o kita labai tiesmukai politinė, prisiminiau Jungtinių Amerikos valstybių prezidento Ronaldo Reagano Sovietų Sąjungos apibūdinimą, labai trumpą, labai glaustą, jis tiesiog pavadino blogą imperiją. Ir pats du kartus, taip labai nutylėdamas, po stovu pakišdamas, sakai, kad melo tėvas yra žinomas. Aš ne visai esu tikras, kad tikrai visi publikoje žino, kas yra melo tėvas. Gal galėtum vis dėlto pavadinti. Jie žino, kad nelabai gerai jį vadinti vardu, bet vis tiek apie tą temą man rūpi. Die erste Frage ist mit bestimmten Assoziierungen verbunden. Ich hatte sie schon beim Lesen, weil ich den Text gelesen hatte, aber jetzt wiederum beim Hören auch. Die erste ist eine literarische Assoziation, und zwar mit Bulgakovs Meister und Margarita. Und die zweite ist direkt politische. Ich erinnere mich an die Beschreibung des Präsidenten der USA, Ronald Reagan, und zwar die Beschreibung der Sowjetunion. Er nannte sie das Imperium des Bösen. Du hast zweimal gesagt, dass man weiß, wer der Vater der Lüge ist. Ich bin nicht sicher, ob wirklich alle im Publikum das wissen, wer der Vater sein soll. Vielleicht könntest du ihn doch benennen. Vielleicht ist es nicht gut, den Vater beim Namen zu nennen, aber in diesem Fall ist das wohl wichtig. Ačiū už klausimą. Aš turbūt daugiau kartų negu du šitoje paskaitoje užsiminiau apie tai, apie ką mano labai gerbiamas ir mėgstamas Alenas Bazansonas knygoje Nacizmas, komunizmas ir katastrofos šio unikalumas įvardijo kaip tokį tiesmuką nacių ir komunistų demoniškumą, bet ne ta prasme, kad jie yra patys velnio tarnai, bet kad jie yra sudarę kažkokį sanderį, galbūt ne iki galo suvokdami šitai ir tiesąkant gal nesukdami dėl to galvos. Vielen Dank für diese Frage. Ich habe das eigentlich wahrscheinlich mehr als zweimal erwähnt. Ich möchte über einen beliebten Autor von mir, Alain Besançon. Über sein Buch Nazismus, Kommunismus, Katastrophen. Katastrophe, ja. Erwähnen. Er spricht über die Kommunisten, über die Nationalsozialisten als Dämonen, die vielleicht nicht bewusst Diener des Teufels sind, die einen Pakt mit dem Teufel geschrieben haben, das aber unbewusst gemacht haben. Man atrodo, kad šita problema, jinai turbūt kitu būdu, negu tai sprendė Bulgakovas sunkiai, ir parodoma, kai tu iš tikrųjų darai viską, kas žmonių akise yra panašu į sąmoningą blogų darbų darymą, tai kažkas tokio pasikeičia. Kai tu sunaikini tą žmogišką pasaulį ir darai viską, kad žmonės nebūtų žmonėmis ir negalėtų būti žmonėmis, aš nežinau, turbūt ta tuštuma kažkokiu būdu užsipildo. Ir aš nežinau, ar tas užsipildymas būtinai turi būti apčiuopiamas ar įvardintas. Galimas daiktas, kad užtenka to, kad žmonės širdyje taip jaučiasi, tarsi tai būtų nutikę ir tarsi jau pragaras yra čia pat. Ich glaube, man kann dieses Problem anders nicht lösen, als es von Bulgakov gelöst wurde oder anders nicht zeigen, als es von ihm gezeigt wurde. Wenn man alles macht, was als
das bewusste Böse erscheint, wenn man alles zerstört, die menschliche Welt zerstört und die Menschen entmenschlicht, dann fühlt sich dieses Vakuum automatisch. Muss man dann es benennen, was dieses Vakuum fühlt im Herzen? Fühlen sich die Menschen dann eigentlich schon wie in der Hölle? Na, turbūt, jeigu kalbame apie bolševizmą, čia pagrindinis dalykas išlieka tas toksai melo sukeitimas su tiesa, toks ypatingas sukeitimas, kai žmonės gali kalbėti visiškai melagingus dalykus, nieko bendro su tuo, kas jaučiam ar su tuo, kas yra neturinčius ir nesukti savo dėl to galvos. Kalbėti kaip tiesą ir nesukti savo dėl galvos dėl to, kad to visai nėra tiesa. Wenn wir über den Bolschewismus sprechen würden, dann ist genau die Stellung der Lüge anstatt der Wahrheit gemeint. Und dieser Umtausch der Lüge mit der Wahrheit ist eine besondere Sache, wenn man alles sagen kann, lügen kann und das gar nichts mit dem eigentlich Gefühlten und Gedachten zu tun hat. Tai vis tiek vardu nepavadinai. Ten namas trotzdem nicht gesagt. Bet tiek to. Man atrodo, kad aš ir pats, man ir pačiam įdomu, kaip tu interpretuoji savo tą pasakymą. Manau, kad čia yra ne tik lietuvių, bet ir vokiečių, kuriems tas juo labiau turėtų būti įdomu. Hitlerizmą pavadini Lenino įvaikiu. Atsiprašau. Gal galėtum trupučiuką praplėsti šitą vietą. Aš tiesiog manau, kad publikai tas turėtų. Ne tik, nes man irgi yra įdomu. Ich habe eine Frage, die für mich selbst interessant ist, aber vielleicht auch für die anderen, auch für unsere Gäste aus Deutschland. Die Frage ist zu deiner Aussage, dass Hitler ein uneheliches Kind von Lenin war. Vielleicht könntest du mehr dazu sagen, weil es nicht nur für mich auch für das Publikum interessant sein könnte. Tai žinoma, yra atskira tema. Gal ne tiek Hitlerio Lenino, kiek Hitlerizmo Leninizmo, čia gal reiktų sakyti, nacionalsocializmo Leninizmo, čia izmas, čia gal svarbiau. Nesinorėtų man dabar į šitos dalykus leistis, nes čia yra klausimas tikrai ne istorinis, o daugiau dvasios klausimas. Ir dvasia čia bent dviem kampais yra pamatinė, tai yra žmogaus niekinimas, žmogaus žmogiškumo niekinimas. Nebūtinai visų, galbūt tam tikrai apibrėžtų žmonių, bet iš principo, kad bent jeigu vienas žmogus nelaikomas žmogų iš esmės, ir tai nulėmė valia, ir tą galima gale padaryti, kad tai būtų, tai tas va, struktūrinis panašumas yra vienas dalykas, antras, žinoma, yra tas melo funkcija, taip, kaip galima šitą netiesos sakymą institucionalizuoti kaip tiesą. Dėl šitų priežasčių, žinoma, tas toks struktūrinis panašumas yra nepražiūrimas ir čia sakau, man labiau rūpi ne įtakos ir ne istoriniai momentai, o šitas, dėl kurio tokie žmonės paskui ir randa bendrą kalbą, čia labiausiai gal pas... Es ist eigentlich ein schon großes Thema, zu dem man eine gedeihte Lektion widmen sollte, und man sollte vielleicht sagen, dass es kein Kind Lenins ist, sondern ein Kind des Leninismus. Ich will eigentlich nicht wirklich tiefer darauf eingehen. Es ist auch keine historische Frage, sondern eine Frage des Geistes. Erstens geht es um die Entmenschlichung und die Dämonisierung des Menschen. Im Fall von Nazis ist das vielleicht die Entmenschlichung von bestimmten Menschengruppen, nicht von allen Menschen. Aber man kann eine gewisse Strukturähnlichkeit sehen. Es gibt die Lüge bekommt eine Funktion, die Lüge wird instrumentalisiert anstelle der Wahrheit. Also sind genau diese strukturellen Ähnlichkeiten das, was für mich interessant ist. Mano tikrieji moksliniai tyrimai susiję su 39 metų
draugystė tarp nacių ir bolševikų nu, leido aptikti daugybę tokių grinai žmogiškų momentų, kaip nuvažiavę į Maskvą seni gestapo vilkai, seni partijos aktyvistai, paskui džiaugėsi, žodžiu, radę bendrą kalbą iš pusės žodžio supratimą vieni su kitais, su kolegomis ir ideologiniais priešingais Maskvoje. Tam tikras kalbėjimo, regėjimo, pasaulio matymo būdas, tam tikra forma, kurią aš kaip tik čia pamėginau įvardinti šitoje savo paskaitoje, žinoma, daugybės dalykų, nepaliesdamas, neužčiopdamas, kurie taip pat esmiškai būdingi bolševizmui. In meinen historischen Forschungen ging es auch um das Jahr 1939 und über die freundschaftlichen Beziehungen zwischen Nationalsozialisten und zwischen den Bolschewiken. Es gibt in dieser Beziehung auch menschliche Aspekte, zum Beispiel fahren die Gestapo-Vertreter die Partei nach Moskau und die freuen sich darüber, dass man so schnell eine gemeinsame Sprache, ein Verständnis gefunden hat. Es gibt also bestimmte Formen der Weltanschauung, des Denkens, die gleich waren und ich wollte auch in meiner Lektion darauf eingehen und das zeigen. Dėkui. Mano klausimas paskutinis, jei turite klausimų, prašom ruoštis. Aš noriu paklausti tiesiai ir šviesiai ir sakai, reiškia, apie pabaigą. Man labai įdomi, sakai, kai kurių dalykų negalima daryti, todėl, kad jie yra negeri. Aš man, čia turbūt vis tiek reikėtų konkretizuoti, kas yra tie dalykai, jeigu kalbam apie bolį. Nes čia tam tikra prasme siejasi su mūsų šios dienos gyvenimu. Ko negalima daryti, tavo nuomonė. Man tas labai įdomu. Vielen Dank für die Antwort. Meine letzte Frage, wenn Sie Fragen haben, bitte bereiten Sie sich vor. Es ist eine sehr direkte Frage. Es bezieht sich auf das Ende der Lektion. Du sagtest, man darf gewisse Sachen nicht machen, weil sie böse sind. Ich möchte konkreter wissen, was sind denn diese böse Sachen, die man nicht machen darf? Weil es eigentlich auch mit unserem heutigen Leben verbunden ist. Was sind denn diese Sachen? Gal man čia prezidentė Lietuvė ir neatsakyti, nežinau, aš kaip nuolatos vaikus turintis gaudyti tėvas, tai nuolatos turiu sakyti, kas negalima daryti, bet čia turbūt kitas negalėjimas turimas galvoje. Tas, kuris pasakose būna, kad tam tikrų durų negalima atidaryti taip ir ne tik pasakose, kad nuo šito medžio vat, vaisių negalima skinti, tai vat, negalima atidaryti tam tikrų durelių, kurias iš tikrųjų bolševikai atidarė. Aš iš tikrųjų, man labai sunku suprasti, kas ten įvyko. Ir dėl to man lengviau įsivaizduoti va, tą peržengtos ribos kažkokios, tai taip, pasakyto melo, pastatytos sienos vaizdinį, negu tiksliai pasakyti, ką ne taip, ką negero padarė Linas, bet visi tą jautė, kad jis daro negerai, ir man atrodo, kai kas nors, ką nors padaro negerai, visi tą jaučia, išskyrus tą, kuris neigia esant, sakykim, skirtumą tarp gero ir negero, kuris neigia pačią gėrį ir blogio skirti. Tie dalykai visada konkretus ir jie, kai būna padaryti, arba kai iškyla jų grėsmė, tu matai ir jauti. Tai aš konkrečiai negaliu atsakyti šiuo metu, nes tiesiog nesugalvoju. Bet to dėl to, kad lietus pradėjo vykti. Als Vater muss ich eigentlich immer meinen Kindern sagen, was sie nicht machen dürfen. Aber im Allgemeinen geht es hier eher um gerade wie in den Märchen darf man bestimmte Türen nicht öffnen oder in der Bibel darf man die Frucht eines gewissen Baums nicht essen. Also gibt es bestimmte Türen, die man nicht aufmachen sollte und die Bolschewiken haben das gemacht. Es ist sehr schwer, das konkret zu sagen, aber man spürt es immer, wann das gemacht wurde. Es ist für mich leichter, über solche Metaphoren wie Überschreitung von einer gewissen Grenze oder das Aufmachen einer Tür zu sprechen, als von konkreten Taten zu sprechen. Aber man weiß, man spürt, dass Lenin was Böses getan hat. Wann das passiert, dann versteht man das, dann fühlt man das. Konkret kann ich das jetzt aber nicht benennen. Vielleicht liegt das auch an dem Regen.
Nu, tiesiog pasakos, jeigu randi butelį, ant kurio parašyta, kad viduje yra džinas, tai to džino negalima išleisti. Nežinau, įmanoma išversti šitą. Ein Beispiel, wenn man eine Flasche findet, auf der Gin steht, Genie steht, dann sollte man diesen Genie nicht rauslassen. Dann. Gal galit, nes ten tikrai negirdėjo čia žmonės. Pakartokit į mikrofoną. Buvo klausimas, ar yra jausmas, kad kažkokios durelės, kurių negalima atidaryti, tarsi vėl yra atidaromas, ar ne, toks buvo klausimas. Die Frage war, haben Sie das Gespür, dass diese gewissen Türen, die man nicht aufmachen sollte, in den letzten Jahren, in der letzten Zeit wieder gerüttelt werden, wieder aufgemacht werden? Nežinau, aš nesu toks pesimistas, gal dėl to, kad vadinamasis istorikas esu, nes man atrodo, kad šiandienėme pasaulyje tas viešumos elementas ir galimybės sustabdyti nu, kažkokį melą yra daug didesnės ir dėl to, nu, man atrodo, kad čia truputį kiti dalykai yra. Jeigu yra atidaroma kažkas, tai ne toje vietoje, ne iš tos pusės, ne per sakymo pasaulyje, nes tai, ką padarė, Leninas ir bolševikai, jie iš tikrųjų nu, sukūrė pirmiausia tam tikrą žodžio teksto naują pasaulį. Po to, kai jau jie tą padarė, galbūt jie buvo mėgdžiojama, tiesiami, bet nu, vis dėlto jam galima įgyti tam tikrą imunitetą, kaip sakė Hannah Arendt, su kiekvienu gimstančiu naujų žmogumi yra ta tiesos sakymo ir akių atsiverimo galimybė. Ich weiß eigentlich nicht, ich bin kein Pessimist, weil ich sozusagen Historiker bin. In der heutigen Welt gibt es ein Element der Öffentlichkeit und man kann die Lügen viel besser aufhalten. Also ist das anders als zuvor. Es geht nicht mehr durch das Sprechen, nicht mehr durch die Aussagen. Leninismus und Lenin und der Bolschewismus hat durch den Text, durch das Reden eigentlich eine neue Welt erschaffen. Vielleicht haben die anderen das später auch noch nachgeahmt, aber mit der Zeit kann man eine gewisse Immunität dagegen erlangen. Bet yra vienas momentas, kuris turbūt tokia išlieka permanentinė grėsmė, tai pati idėja, kad viską galima padaryti. Tas viską galima padaryti, iš esmės, yra tokia grėsmė ir šiuolaikiniam mokslui, taip ir technologijoms, ir didelėms tarptautinėms korporacijoms, ir bet kam kitam, kai tu tiesiog vat, darai ir staiga paaiškėja, kad ir džinai iš butelio išleidi, ir kažkokios jėgos pradeda veikti, kurių nebesuvaldai. Tai tam tikra prasme tai yra tokia nuolatinė grėsmė, bet ar aš čia per kažkokius pokyčius matau paskutiniu metu, tai turbūt ne, gal aš lietai stebiu. Es gibt auch noch einen Aspekt, und zwar, es gibt die Bedrohung zu denken, dass man alles hinkriegen kann, dass man alles machen kann. Und das ist eine Bedrohung für die Wissenschaft, für die neuen Technologien, für die großen Firmen, Kooperationen oder auch für sich selbst, wenn man zum Beispiel dieses Genie aus der Flasche rauslässt oder zu irgendwelcher Macht kommt, die man nicht mehr beherrschen kann. Also diese Bedrohung gibt es ständig, aber ich könnte nicht sagen, dass es irgendwelche konkreten Veränderungen gab. Vielleicht habe ich das auch nicht gut genug beobachtet. Aš norėjau padėkoti už jūsų pranešimą, labai emocingą ir įdomų ir man daug ką atverinti, bet man dėl vieno dalyko norėčiau jūsų paklausti, kadangi aš pažinojau, žinot, kaip sakė toks anekdotas Rusijoje, ją labai, taip sakant, tokia sena moteris ten vaikščioje, sako, na, znala Leniną, jį pažinojo Leniną, tai jau už tai labai gerbė. Tai vat aš irgi gimiau smetonos laikais.
Ir aš prisimenu 40-mečio atmosferą. Jūs truputėlį ignoravot, visiškai ignoravot faktiškai kontekstą, kuriame tas bolševizmas atsirado. Ir vis dėlto aš mačiau daug žmonių, kurie aukojo savo gyvybę, kurie tikėjo tuo, ką jie daro. Jie sėdėjo kalėjimuose, pagaliau vakaruose, kiek buvo intelektualų, tikrai humanistų, kurie matė viltį tam Stalino sukurtam pasaulyje, kuris buvo melagingas ir aš pilnai sutinku su, ten melas buvo iki galo. Ir žinot, kaip ir nacistai, kaip Goebbelsas ten sudegino kažkur sinagogą ir jo klausė, ten visi sukilo pasaulyje. Ir Goebbelsas pasakė, pasakykit, kad ten nebuvo tam mieste sinagogos ir visi to patikės. Tai ką propaganda daro. Ir šiandien tarp kitko propaganda. Tai vat aš norėčiau jūs paklausti apie kontekstą. Man buvo labai skaudu klausytis Marcinkevičiaus eilėraščių. Todėl, kad aš negaliu ir šiandien atsakyti klausimą, ar Marcinkevičius tada išskaičiavimo, ar gal jis tikėjo to, ką jis rašė. Todėl, kad vis dėlto tas žmogus Lietuvoje yra daug padaręs ir daug puikių eilėraščių parašęs, kuriais jis paneigė tą motiną. Tai vat mano klausimas yra apie kontekstą. Vielen Dank für Ihre Vorlesung, die sehr emotional, sehr interessant war und mehr, für mich gab es sehr vieles in der Vorlesung, viel Neues in der Vorlesung, aber ich hätte noch eine Frage. Es gab in Russland einen Witz über die alte Frau, die verehrt wurde, weil sie Lenin kannte. Ich bin in der Zwischenkriegszeit geboren, als Smetona der deutsche Präsident war. Und ich erinnere mich noch an die Atmosphäre von den 30er Jahren. Und Sie haben eigentlich diesen Kontext ignoriert, den Kontext, in dem Bolschewismus entstanden ist. Ich habe viele gesehen, die ihr Leben für diese Ideen aufgeopfert haben, in die in Gefängnisse gegangen sind. Auch in den Westen gab es intellektuelle Humanisten, die gewisse Hoffnungen hatten, etwas von dieser stalinischen Welt erwarteten. Natürlich war diese Welt völlig verlogen, da stimme ich völlig zu. Als zum Beispiel Goebbels eine Synagoge auf einem Dorf abgebrannt hat und die Menschen empört waren, hat er denen gesagt, sagen Sie einfach, dass es auf dem Dorf gar keine Synagoge gab. Das ist das Propaganda, was auch heute ein Thema ist. Aber ich möchte was noch von diesem Kontext hören. Es war für mich wirklich sehr schmerzhaft, das Gedicht von Marcinkevičius zu hören. Und ich weiß bis jetzt die Antwort auf die Frage nicht, ob er das aus Nutzen gemacht hat oder ob er wirklich daran geglaubt hat. Er hat eigentlich später mit seinem späteren Werk das abgelehnt, was er früher gemacht hat. Ja. Čia buvo tokie tarsi trys klausimai, gal į du pamėginsiu atsakyti. Pirmas, nuo pradžių, apie tuos idėjinius bolševikus. Aš kaip tik, man atrodo, paminėjau ir pabrėžiau, kad jų buvo dauguma. Leninas su grupelė iš tikrųjų buvo mažuma netgi toje valdžią paėmusioje bolševikų partiją. Kiti turbūt nuoširdžiai tikėjo, kad bus čia dabar tarybos, o ne sovietai, kad čia bus demokratija ar dar kažkas, nes tikrai sunku patikėti, kad labai daug žmonių, kaip sakoma, vat, tuo demoniškų pasaulio naikinimu susižavėtų, nors žinoma buvo ir tokių, tik jie nebūtinai gal idėjiniai buvo. Tai tas galioja apie visas šalis, apie visus kraštus, kalbant taip pat ir apie prieškario Lietuvą, ir apie Vokietiją, ir apie kitus kraštus, kur tas susižavėjimas radikaliomis idėjomis buvo pirmiausia dėl to, kad jos radikalios ir jos leidžia tikėtis to naujo geresnio pasaulio, kaip tai Aldous Huxley formulavo. Es waren jetzt eigentlich drei Fragen, wie ich in zwei Fragen überführen möchte. Erstens zu den Bolschewiken, die eigentlich von der Idee her handelten. Lenin und sein Clan war in der Partei eine Minderheit, das habe ich auch schon erwähnt. Die meisten anderen haben wirklich daran geglaubt, dass es Räte geben wird, dass Demokratie herrschen wird. Und es ist schwer zu glauben, dass
sich viele Menschen für die Idee begeistern würden, für diese dämonische Welt Lenins begeistern würden. Das gilt sowohl für Litauen als auch für Deutschland und andere Länder. Dieses Interesse an den radikalen Ideen kam daher, weil man Hoffnung hatte, eine bessere Welt zu schaffen, wie Huxley davon gesprochen hat. Ir tų žmonių, aš manau, niekas niekada dėl nieko neturėtų kaltinti. Bet antra dalis buvo, man atrodo, iš tikrųjų, aš stengiausi taip sąmoningai padaryti, kad tai nebūtų apie asmenį, o kad tai būtų apie fikciją, nes tai yra lyrinis subjektas čia pasakoje. Tai ir Marcinkevičius, ir Milošas, ir Dovydėnas visi tarnavo bolševikams ir visi kūrė komunizmą. Tik paskui gal truputį skirtingais keliais iš to išsivadavo, vieni lengviau, kiti sunkiau. Tai man dėl to jie pasirodė įdomus ir kad visi panašiu metu tas vat, tokius dalykus darė. Bet man atrodo, kad sugebėjimas sukurti, ne, atsakykim, tam tikrą pasakojimą arba tam tikrą vaizdinį, kuris turi paskui kažkokią pedagoginę, didaktinę vertę, kuris daro žmonėm poveikį, yra svarbus. Ir tie žmonės, kurie nu, vat, prisidėjo prie tokio bolševizmo vaizdinių pasaulio skleidimo, ne galbūt patys kaip asmenys, bet pirmiausia kaip kūrėja, per tos kūrinius nu, vat, jie atsidūrė vat, tame panteone, tai neaiškia, kad jie turi būtinai viename būti. Čia klausimą galima išplėsti, dėl Riefenstahl ir visų kitų, ta prasme, kas yra, kai tu tam tikrą estetiką skleidi. Man tai atrodo, kad čia ne asmeninės atsakomybės daugiau klausimas, o tokio pajungimo, pasidavimo ir pajungimo klausimas, kaip ta Milošas yra parašęs. Jis yra vat, šitos žmogiškos, ne tiesioginės moralinės struktūros, bet bendras žmogiškos struktūros, tokios egzistencinės struktūros dalykas. Und diese Menschen sollten auf keinen Fall dafür beschuldigt werden. Zum zweiten Aspekt, ich habe nicht von der Person von Marcinkevičius gesprochen, sondern von der Fiktion. Es ist ein lyrisches Subjekt und das finden wir bei Marcinkevičius, bei Miloš, bei Dovydėnas, bei vielen anderen. Die haben die dienten dem kommunistischen Regime, später haben sie auf eine oder andere Weise sich frei gemacht, aber sie sind trotzdem in diesem Sinne interessant. Die Fähigkeit, solch ein Narrativ zu schaffen, das dann den pädagogischen, den didaktischen Zwecken dient, ist wichtig und interessant für mich. Was passiert denn, wenn ein Mensch sich an der Beteiligung der bolschewistischen Ideen beteiligt? Was passiert, wenn der Mensch solch eine Ästhetik hat? Ich glaube, das ist eine Frage der Unterwerfung, der Verneigung, wie wovon auch Miloš spricht. Nesitikiu. Jo. Kaip istorikas istoriko norėčiau paklausti apie ateitį. Da war auch eine Frage. Ich möchte als Historiker einen Historiker über die Zukunft fragen. Kai pats šnekėjai tikrus fundamentalius, fenomenologinius dalykus apie bolševizmo prikimtį. Jo, jums duodam, verskite. Du hast von den fundamentalen und von den fenomenalen Sachen gesprochen, von dem Wesen des Bolševizmus. Na, man tai labai aiškiai susišaukė su dabartiniu vyraujančiu mentalitetu ir ideologija, tiek politinėme elite, tiek visuomenėje, šiandieninėje Rusijoje. Für mich hat es eine klare Verbindung mit der heutigen Mentalität und der Ideologie in dem heutigen politischen Russland. Aišku, skirtumai yra. Dabartinėje Rusijos mentalinėje ir dvasinėje realybėje yra kiek kitokia. Yra tam tikras transformacijos negu komunistinių sovietinių laikotų. Natürlich gibt es Unterschiede. Die jetzige geistige und mentale Realität Russlands ist anders. Es gab gewisse Transformationen. Daugelis dalykų yra tiesiog tiesmukesni, brutalesni galbūt. Ir tokie
jautriškesni, nežinau, kaip čia reikėtų kultiškai išversti. Aš bent pats, nežinau, pats to sutiksi, man čia labiausiai tinka kaip interpretacinis tam tikras mechanizmas zonos, zonos, kalėjimo, visą simboliką, metaforiką, pasaulėvaizdis, interpretuojant šį kalėjimą. Das heißt, vieles ist jetzt viel direkter, brutaler, in einem, also gewaltiger, in einem gewissen Sinne volkshafter. Ich weiß jetzt nicht, ob ich das richtig ins Deutsche übersetzt habe. Für mich passt die Symbolik der Zone, des Gefängnisses sehr gut, wenn man das interpretieren möchte. Bet kokiu atveju aišku, kad lyga tęsiasi, galbūt perėjusi tik tai į kitą naują stadiją. Tai mano klausimas toks ir būtų, ar ji mirtina, ar neišgydoma? Also, ist es klar, dass diese Krankheit fortbesteht, vielleicht in einem neuen Stadium, neuen Zustand? Meine Frage wäre, ist diese Krankheit tödlich oder kann man sie noch heilen? Krankheit zum Tod, ja. Ar, kaip kursiokas kursiokio, galiu atsakyti. Žiūrint esmės ir formos, man dabartinės Rusijos politinė valdžia ir viešoje erdvėje yra panašesnė į nacionalsocialistinės Vokietijos negu į lenininės Rusijos. Ir panašesnė, man jau atrodo 15 metų, kai pirmas iki pamėginau. Pamėgėdų tai pasakyti, šio požiūrį nekeičiu savo nuomonės tas, taip žiūrint formos požiūrį. Bet žiūrint istoriškai, žinoma tai, kad tiesa buvo pasakyta labai, buvo sakoma labai trumpai ir labai mažai, kas ją norėjo girdėti, dar mažiau, kas ją norėjo įsisavinti, tai yra didelė problema, kad iš esmės didelis kiekis melo turi būti kažkaip kompensuotas dideliu kiekiu tiesos, turi būti įvardinti. Žmonės, kurie buvo nužudyti, kurie buvo ištinti, kurie buvo pamiršti, kurių vardai ištinti, kurių nuotraukos išplėštos. Tas įvardymas turi būti ilgas, skausmingas, taip kaip tai vyko po nacinėje Vokietijoje, kito kelio nėra. Ir tas kelias nebuvo praeitas, tai kol jis nepraeitas, tokie dalykai ir vyksta. Ich werde als einen Studienkameraden an einen Studienkameraden antworten. Ich glaube, dass die jetzige politische Lage in Russland dem Nationalsozialismus ähnlich ist, zwar ähnlicher als dem Leninismus. Und so ist das bereits seit 15 Jahren. Ich habe das schon vor 15 Jahren gemacht und meiner Meinung habe ich bis jetzt nicht geändert, was die Form des Regimes anbetrifft. Historisch gesehen, es gab sehr wenig Wahrheit. Diese Wahrheit wurde nicht oft genug gesagt und viele wollen die auch nicht hören und das ist ein großes Problem. Weil es viele Lügen gibt, braucht man sehr viel Wahrheit, um sie wegzuwischen. Man muss diese Menschen benennen, die getötet wurden, man muss darüber sprechen. Man muss diesen sehr schmerzhaften und langen Weg gehen, wie das Deutschland gegangen ist und das in Russland noch bevorsteht. Ir tas pats turbūt galioja kažkiek ir mums, kiek mes esame ta posovietinė erdvė, nes pas mus irgi žmonės labai nenori daugybės dalykų kalbėti, išgirsti. Aš pats mieliau prisimenu tą vieną rašinėlę apie Leniną ir Zuikius, dėl kurio gavau velnių. Ar mano ten giminaičiai buvo iškviesti, negu tuos 19, kuriuose kokia nors apie gražų naują pasaulį parašiau. Tai mes čia Lietuvoje tokie jau esam, labai norime parodyti esantis nepaliesti ir tai nėra labai gerai, nes yra daugybė smulkių, niekingų dalykų, kuriuos nebūtinai asmeniškai įvardinus situaciją šiek tiek pasikeistų, taptų tiesiog lengviau normaliai gyventi. Dasselbe gilt auch hier in Litauen und im ganzen postsowjetischen Raum. Die Menschen wollen einfach über diese Sachen nicht sprechen, die wollen sie nicht hören. Und ich selbst zum Beispiel erinnere mich viel mehr als zum Beispiel eine Geschichte, die ich über Lenin und die Hasen geschrieben habe und wegen der meine Verwandten gerufen wurden als
die Geschichten, die ich über die schöne Welt geschrieben hatte. Also will man diese Sachen nicht benennen, darüber will man nicht sprechen, das müsste man aber tun. Vis dėlto oras jau mus visus ir į vidų suvarė. Manau, kad teks užbaigti šį renginį. Man atrodo, kad man buvo labai įdomu. Das Wetter hat bereits alle nach innen getrieben. Ich glaube, wir werden diese Veranstaltung abschließen müssen. Für mich zum Beispiel war es sehr interessant. Tikrai nepabaigsime šitos temos čia ir ir nei šiame būryje, nei vienoje Lietuvoje, jis dar turėtų mūsų ilgai kankinti tą temą. Dieses Thema ist natürlich nicht abgeschlossen, nicht hier, auch nicht in Litauen. Dieses Thema wird bei uns noch lange bleiben und uns noch viel und lange quälen. Bet kadangi pats tiek daug kalbėjai apie tiesą, tai aš manau, kad ši valanda buvo tam tikra prasme tiesos valanda. Ir už tai tau labai ačiū. Du hast so viel von der Wahrheit gesprochen und ich glaube, diese Stunde war eine Stunde der Wahrheit und ich bedanke mich sehr für die Rede. Ir žinoma, labai dėkuoju visiems visai publikai, kai kuri stovėjo netgi už tvoros, nepaisant lietaus. Und ich bedanke mich natürlich auch bei allen Zuhörern. Manche von Ihnen haben auch hinter dem Zaun gestanden, trotz des Regens. Danke. Labai ačiū, kad buvot su mumis. Vielen Dank, dass Sie hier sind. Iki kitų susitikimų festivalyje.